Sveiki visi, labas Mo. Labas. Ir šią seriją gaminsim ypatingą Santa Marijos patiekalą. Ką tokį? Saldžiarūgštė vištiena. Taip. Madėjus truputį keptuvę. Tai su močiutė vieną Santa Marijos patiekalą gaminom ir keliam į Instagramą, į stories. Taip, ir dar toks svarbus dalykas, galite šitą patiekalą, žinoma, daryti su kokiam daržovom tik tai norit. Tai mes visokias tokias naudojam. Kokių turim? Viskas. Suberėme morkas. Sudedam svogūnus. Šiek tiek lėsmingas pakepisim jau paskui paprikose. Dėsime papriką. Pamaišom. Sveiki visi atvykę į česnako pjaustymo pamoką. Sudėsim česnakus. Ir čia porą minučių tuoj apsivers. Pamaišom. Pamaišom. Va. Jau česnakų skonis iš karto jaučiasi. Česnakai kvepia, sudėsim mėsytę. Gerai, Romai, dabar eik užberiam čia pipirus tai savo mėsmalę. Gerai, tam. Čia tavo bus darbas. Gerai, dabar užbrensime pipirų. Su pipiru o druskos. Nučiūtę druskos. Na, kai dėštą gaminsim, bus skaniau. Gali būt. Tai jau čia vanduo šnypšė reikia. Drusko reikia atidėti, čia tokios ryžius virsim. Na, dabar man čia supjausto pusę labai aštraus pipiro. Daugiau, gali daugiau įsidėti, jeigu norit, bet nemanau, kad reikia. Taip, tau tiek. Hanabero tas pipiras vadinasi. Gerai čia. Mėsytėm apkepė, sudėsime brokolius. Dar kelios minutės ir bus paruošta. Ne, tai žirnelį dėsi specialą. Ir padažas. Supjaustim svogūnų laiškus. Dėsim dabar žirnelius. Nu va, žinai, ką tai reikia. Dėk irgi. Aštrę. Tai viską, man atrodo, dėlė. Svogūnus palisim užberenti. Nu gerai. Dėsim papriką. Taip, aštrę. Aštrę tavo tą, kurią labai mėgsti valgyti. Ir dabar laikas padažui. Brensim Santa Marija padažus. Pilsim. Skaniai kvepia. Jeigu kvepia skaniai, tai bus ir skanu. Taip, subirenam svogūnus. Paskutinis etapas. Va. Valandą laiko ir pietus gatavė. Kad net valandas nereikėjo, čia turbūt per 30 minučių. Taip, viskas. Šiūk. Gerai. O ten nepajėdos vanduo? Ne, nepajėdos, viskas gerai. Ir va dabar šį kartą tiesiai iš... Ką man daugiau daug į skrandį. Gerai. O, Tai va šį kartą toks paragavimas. Tiesiai iš lėkštės. Virėjai tiesiai iš lėkštės, iš keptuvės tiesiai. Nelabai didelis gabaliukas, va, man padažiuko morkyčių reikia. Jau kad skanu, tai tikrai skanu. Ja. Tikrai puikus prieskoniai, labai paprasta padaryti. Viskas labai sudėtinga. Valandą laiko ir viskas, ir pietus gatavė. Galite įsidėti kokiu tikrai norit daržovių. Svarbiausias, žinoma, ingredientas buvo Santa Marijos prieskoniai. O mes truputėlį paaštrinom, įdėjom pipirų ir tiesiog puikiai. Nuskanu žiauriai. Labai. Eisim prie šlaunelį, darysim vietoj. Taip. Tai ačiū, kad žiūrėjot mūsų kanalą, ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad jūs sekat ir laikinat ir komentuojat.
Tai nepamirškite ir toliau tai daryti ir tie, kurie dar neprenumeravot, būtinai prenumeruokit. Ačiū ir iki. Iki malonaus. Goodbye. Goodbye. Nu, eik Romai valgyt, viskas. Viskas skanu, tai tikrai skanu Romai, va. Thank you so much for watching. If you enjoyed the video, you know what to do. Hit that like button and share it with your friends. If you're new here, you can start by subscribing and hitting that bell notification button so you wouldn't miss any future videos. And maybe consider checking the links in the description below if you would like to support us or buy some of the stuff featured in the video. Until next time, goodbye. Cheers. Sveiki visi, labas mo. Labas. Palauk. Sveiki visi, labas mo. Labas. Šioje serijoje gaminsime specialų Santa Marijos patiekalą kokį? Saldžiarūgštė vištiena.